Tai va, česnaką reikėtų valgyti šviežią ir žalią. Dabar yra labai daug diskusijų, kaip jį reikėtų valgyti. Tai geriausia yra jį supjaustyti arba sutraiškyti ir valgyti po kokios minutės. Va taip, bet nereikėtų laukti apie 20 minučių. Čia neseniai buvo praėjęs kažkur irgi gandas, kad reikėtų apie 20 minučių palaukti, nes kitaip mes to licino negausim. Ne, jeigu mes jį jau papjaustėm ar sutraiškėm, mes galim jį valgyti vos ne iš karto ir mes vis tiek gausim gerąsias duonos. Galima būtinai. Taip, ir va tiem, kam kamuoja va tas skrandžio, toks sako, o man biškį skrandį skauda, jeigu aš suvalgau. Tai žinokit, tada būtinai geras loksniukas sviestuką užsitepam. O sviestukas puikus dar vitamino K2 šaltinis, kuris irgi labai svarbus mūsų imuniniai sistemai. Dabar labai siūlyčiau įtraukti daugiau prieskonių žiemos metu. Tai kaip manot, kokie prieskoniai galėtų būti? Ciberžalė, tie tokie ora. Taip, va, rozmarinas, tas pats ciberžalė, imbieras, tai juos dėkime daugiau į patiekalus, ruoškime iš jų arbatas, tai va, labai dažnai tai lietuviai mėgsta gerti vandenį su citrina iš pačio ryto, nereikėtų užpilti jo sverdančiu vandeniu, nužudysim vitaminą C, vitaminas C labai smarkiai reaguoja į karštį, tai va, galim įsitarkuoti papildomai ir imbiero.